Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema - tikroji drąsa. Išsiaiškinsime, ką reiškia iš tiesų būti drąsiam. Paklausykime istorijų. Į miestą vėl atkeliavo mugė ir Roza ten nuėjo su savo geriausiu draugu Pauliumi. Jie išbandė visas karuselės, o paskui nubėgo prie vaiduoklių traukinio. O jetau, man jau dabar šiurpsta oda, tarė Paulius. Jei tu bijai, aš važiuosiu viena, piktai pasakė Roza. Kiekvienais metais tas pats. Paulius labai nemėgo vaiduoklių traukinio. Net nepažvelgusi į Paulių, mergaitė įlipo į vagonėlį. Įėjimas, ryklė prarijo ją ir Roza paniro į tamsą. Pamąstykime, koks yra Paulius? Kokia yra Roza? Tęskime istoriją. Roza pasipurtė. Buvo išties šiurpu, labai tikroviška. Jos vagonėlis slydo tiesiai į pabaisos kojas. Staiga iš viršaus nusileido milžiniška letena, pačiupo mergaitę, ištraukė iš vagonėlio. Gelbėkit! Sušuko Roza. Gelbėkit! Ho, ho, ho! Nusijuokė pabaisa. Paleisk mane, kūkčiojo Roza. Ko tau iš manęs reikia? Man draugijos reikia, surzgė pabaisa. Man kelia nuobodulį šitos kartoninės figūros. Mirtinai nuobodu šitas nuolatinių žmonių išgąstis. Papasakok ką nors, arba tuoj tave prarysiu. Ne, sušuko Roza ir kaip padūkusi ėmė spardytis. Pauliau, gelbėk! Pamąstykime, kas nutiko mergaitei. Pagalvok, kaip pasielgs Paulius, kuriam iš paveiksle pavaizduotų vaikų trūksta drąsos, o kuris jos turi per daug. Su kuriuo norėtum draugauti? Kodėl? Tęskime istoriją. Roza, kur tu? Šaukė iš apačios plonas Pauliaus balselis. Tuo tarpu pabaisa, pasigardžiuodama, pražiojo milžiniškus nasrus ir staiga suspigo ausį rėžiančiu balsu. Au, kaukė ji. Pabaisos nagai atsigniaužė ir Roza pliumptelėjo žemyn ant guminio glitaus padaro. Roza, ateik, išgirdo jį sakant Paulių. Jis įsitempė draugę į vagonėlį ir šių griaudėjo įsiutusi pabaisą. Vagonėlis praskriejęs pro dar tris vaiduoklius ir drakoną atsidūrė lauke. Roza prisiminė nuo saulės Prisimerkė nuo saulės ir pažvelgė į savo išvaduotoją. Pauliau, kaipgi tau tai pavyko padaryti? Smalsavo ji, labai pagarbiai kreipdamasi į draugą. Kornelija Funke. Atsakykime į klausimą. Kokį žmogų galima pavadinti tikrai drąsiu.
Pagalvok, ką išrinktum drąsiausiu savo kiemo draugu. Kodėl? Vaikai, šios dienos pamokėlė baigta. Išsiaiškinome, ką iš tiesų reiškia žodis drąsus. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.